visą gyvenimą. Mes tavęs nenuvilsim, tėve. Jeigu tėtis išrinks popiežiumi, tu galėsi būti kuo panorėjęs. Jeigu jį išrinks, tek šokti pagal jo tikėjimą, reikia užsitarnauti, milorde. Kai kurie jį jau užsitarnavo. Borgijos. Vaidina Jeremy's Ironsas. Aš tik noriu sudaryti sąjungą su Neapoliu ir drauge nuversti popiežių. Kurią tik tai popiežius gali atleisti. Čia greičiau neviltis, tėve. Niekada gyvenime nepulk į neviltį. Dovanok, kad puoselėjau tiek lūkesčių. Bet kada? Greitai. Grobonys jau suka ratus apie mūsų šeimą. Apie Romą. Mano brolis, Meliaduzė, buvo Pompozo sabatas. Jo motina iš Medičių šeimos. Jis mirė 52-aisiais. Jūs tikriausiai prisimenate mano seserį Ginevra. Jį ištekėjo už Pandolfo Malatestos iš Riminio. Ar norėjote atlikti asmeninę išpažintį? Tiesa, tik aš nelabai išmanau jūsų ritualus. Ši suknelė tavo sužieduotuvėms, mėloji. Tu išvažiuoji? Dievulėliau, tikrai ne. Bijau laukti dienos, kai teks palikti jūsų mielą buveinę. Džemai. Džemai. Atleisk, kardinolė. Išpurvinau jūsų. Džemai. Tu. For funeral expenses. And we confer our sacred. Suteikiu šventą palaiminimą valdyti šias abi karalystes. Ar jo šventinybė pageidautų matyti lordą Sforcą su mumis abiem, ar su vienu iš mūsų?